Labas vakaras visoms ir visiems kelioniai save TV dalyviams. Kadangi vakar turėjome trumpus ryšio sutrikimus, šiandieną bandome išlaikyti mūsų tradiciją ir savaitės pradžioje mes darome dažniausiai pirmadieniais kelioniai į save TV susitikimą. Kas vyksta šiame susitikime? Dažniausiai mes klausime klausimus, gyvenimiškus klausimus ir žiūrime į gyvenimą truputėlį iš didesnės apimties. Tai vadinamas iš amžinos arba iš amžinos sielos apimties, kuri ne tik gyvena žmogaus patirtį, bet ir gyvena, sakykime, daugiadimensinę realybės patirtį, kuri susijusi su mūsų genetiniu medžiu, kolektyvinė sąmonės istorija, su mūsų amžinos sielos patirtimi, kuri susijusi su praeitim, dabartim ir ateitim. Tad šiandieną norėtųsi pasižiūrėti į visą šitą gyvenimo situaciją, kuri vyksta šiuo metu ir vėlgi, kadangi vyksta šitos gyvenimo patirtys nebereikalo ir nenetikėtai, o tai yra daugelio metų suplanuotos istorijos. Pirmas dalykas, tai ko mes nežinome, tai nereiškia, kad tai nevyksta. Taip, kaip vaikystėje maži vaikai užsidengia akis ir jeigu jie nemato kažko, vadinasi, jų niekas nemato. Kaip matome, gyvenimo istorija arba žmonijos istorija kartojasi, bet su tuo pasikartojimu jinai gražina galimybę tarsi portalą pakeisti kolektyvinę sąmonės istoriją per savo gyvenimo asmeninę istoriją. Dėl to aš norėčiau pakviesti visus ir visas pažvelgti į šią situaciją, kuri vyksta per mūsų kaimyninę šalinėje ir pasaulio lygmenyje, ne ką tik nuvilnijęs COVID-as, mūsų dėmesį nukreipė toliau į sekančius įvykius, kas vyksta Ukrainoje, bet tuo pačiu, kas vyksta mumyse, kas vyksta mūsų pasauliuose. Šiuo metu gyvenimas mus vėl davė galimybę pažiūrėti į gyvenimo trikampį. Taip, tą vadinamą trikampį, kuris yra, reiškiasi, gynėjo, polėjo arba aukos pozicijoje. Ir jeigu mes pažiūrėsime iš linijinio mąstymo, viena iš pozicijų yra nesąmoningai pasirinkama žmogaus gyvenimo istorijoje. Arba mes bijom ir pykstam, arba mes bijom ir puolam, arba mes bijom ir gailim, arba mes bijom ir gelbstim, bet tai yra istorija, kuri kartojasi santykiuose tarp, sakykime, šeimoje, santykiuose su savimi, santykiuose su savo bendradarbiais, santykiuose su išoriniu pasauliu ir santykiuose kolektyvinės sąmonės. Jeigu mes pažiūrėsim į tą didžiulį nerimą ir skausmą, ypatingai kas vyksta mūsų šalyse, taip, rytų Europoje ir visoje, sakykime, Rusijos dalyje ir Ukrainoje, tai vyksta istorija senų žaizdų, tai yra mūsų protėvių, mūsų tėvų, dar visiškai neišgysto žaizdos mūsų pačių ir priklausomai kokioj, sakykime, kokiam amžiuje bebūtume, kolektyviškai tai liečia kiekvieną iš žmonių. Ką mes galime šiandieną padaryti su visu tuom, kas vyksta? Ir jeigu mes nesame fiziškai galintys prieiti prie tos situacijos, kur galim ištiesti ranką, sakykime, kaimininiai šaliai, bet mes galime padėti savo aktyvę poziciją, kuri yra širdies pozicija. Taip, jeigu mes į gyvenimą pradėsim žiūrėti truputėlį iš paukščio skrydžio arba iš tos vadinamos kurėjo pozicijos ir paklausti savęs, ką aš galiu padaryti, kas yra mano rankose. Mano rankose yra mano gyvenimas, mano pozicija, kur yra mano dėmesys, mano įrankis, tai yra mano sąmonė, kuo aš tikiu. Taip, arba kokią poziciją aš pasirinku ir ką šiandieną galiu padaryti tokio, kad pasaulis rytoj atrodytų kitoks. Ir pirmiausia, tai prasideda nuo to, kad mes kolektyviškai ir individualiai nustojame maitinti baimę ir pyktį ir pradedame daryti, sakykime, veikti per pasirinkimą, kaip spręsti situacijas. Ir pirmiausia, tai prasideda per centrinę poziciją. Ar aš šiandieną esu centruotas, ramus ir galintis priimti aukščiausios realybės veiksmą. Tai yra,
Aš matau Lietuvoje be galo daug žmonių padeda vieni kitiems, be galo daug žmonių paremia savo, sakykime, kaimininę šalį ir be galo daug žmonių vienijasi. Tai yra vienas iš galingiausių dalykų, ką mes galime daryti. Dėl to vienas iš svarbiausių dalykų - nekristi į pyktį, nekristi į paniką, nekristi į baimę, bet žiūrėti, ką mes galime veikti iš meilės pozicijos. Ir kuo daugiau jausime meilės, ne neapykantos, ne panikos, ne priespaudos, o meilės ir vienybės, tuo daugiau mes galėsime nuveikti šitoj kolektyviniai sąmoniai ir išgyvendinti žaizdas, tos, kurios yra likę mūsų genetinėme medyje, tai yra mūsų genetikoje, mūsų pasąmonėje, žiūrint į pasaulį, žiūrint į realybę, žiūrint į gyvenimą. Ką šiandieną galėčiau pasiūlyti šiuo klausimu, tai yra vienas iš labai paprastų praktikų, kurias norėčiau pakviesti, sakykime, kada yra labai sunku. Kada yra, sakykime, sunku energetiškai arba dvasiškai, taip, ir norisi jums padėti sau sąmoningai susikaupti arba susibalansuoti savo emocinę būseną. Vienas iš paprastų dalykų tai yra deguonis, taip, yra anglies dvideginis, kuris padeda mūsų kraujo sistemai subalansuoti mūsų hormoninę ir nervų sistemą. Ir kaip mes tą galime padaryti? Vienas iš mažų praktikų, kuris ateina iš senovės jogų praktikų, kurie aišku, naudojama tiek ir ligoninėse, kurios yra, sakykime, truputėlį holistinės ir kurios naudojamos žmogaus evoliucijos eigoje, kelyje, tai yra meditacinis kvėpavimas. Kaip tai padaryti ir kaip tai galima naudoti savo kasdieniniam gyvenime. Jeigu ypatingai šiuo metu jūs vejasi mintys ir labai stipriai galbūt net neleidžia miegoti tiek daug variantų mūsų galvoje gali užimti vietos daugiau negu širdis ir tiek daug baimės arba projekcijų, kas gali įvykti, jeigu įvyks. Ir jeigu nori grąžinti save į dabarties poziciją ir jeigu nori save, kaip sakoma, padėti savo nerviniai sistemai susiharmonizuoti, kad tau padėtų veikti tavo, sakykime, šios dienos gyvenime, ne vakar, ne tai, kas buvo kažkada, ne tai, kas bus rytoj, o tai, kas vyksta šiandien. Viena iš paprastų praktikų - susicentruoti ir grįžti į savo širdį, į savo centrą, į savo harmoninę nervų sistemą. Tai yra kvėpavimas iš aštuonių, kuris susideda aštuoni per aštuonis skaičiavimus, įkvepi per vieną nosies šnervę, keturis sulaikai per, sakykime, ties savo išminties akimi ir per kitą nosies šnervę išleidi per aštuonis kartus. Padarysim šitą praktiką kartu, kad galėtume visi susiharmonizuoti, susijungti ir tiesiog integruoti savo visas patirtis, kurias išgyvenam iš vien, kiekvienas per savo perspektyvą, išgyvenam viduje ir išorėje ir renkamės, iš kurios vietos mes norime žiūrėti, ar mes norime tikrai toliau eiti per baimę ir nuoskaudas, ar mes vis dėlto norime žiūrėti, kaip galiu padėti savo prezencijoje čia ir dabar per savo centruotą kūrėjo poziciją, rinkdamasis emocijas, nemaitinti tai, ką man sako, kad aš turiu bijoti, o kurti taip, kaip aš norėčiau gyventi pats, pati ir kaip norėčiau, kad mano vaikai gyventų. Juk ne žodžiais, o darbais mes kuriame savo gyvenimus. Dėl to, jeigu mes norime savo vaikams ir sau geresnio gyvenimo, mes turime jį pirmiausia pradėti vibruoti energetiškai iš vidaus. Todėl nerimas, pyktis ir baimė čia tikrai nėra paranku šiuo metu. Paranku yra tavo situacija, kuri prasideda iš ramybės pozicijos ir tada kuriama per meilę, pagalba, atjauta, kas reikalinga padėti aplinkiniams ir padėti sau. Taigi pradėkime nuo mažytės praktikos. Praktika yra taip, naudosime nykštį, naudosime ketvirtąją pirštą ir vidinis pirštas bus tarp zonos tarp antakių, kad galėtume pamatyti visi. Zona tarp antakių yra tavo centras, kuomet užmerksi akis, žino, kad visada tavo žvilgsnis bus į zoną tarp antakių. Ir nosį pridėsime ketvirtąjį pirštą prie kairės nosies šnervės ir su nykščiu mes reguliuosime dešinę nosies šnervę. Kada mes įkvėpsim, pirmiausia užgošime dešinę nosies šnervę,
ir atidarysim kairės nosies šnervę ir įkvėpsim per 8 kartus, laikydami vidurinį pirštą zonoje tarp antakių, užmerksime akis, prispausime su nykščiu dešinįjį nosies šnervę ir pradėsime kvėpuoti, įkvėpinėti labai lietai visi kartu, 8 kartus per kairėje nosies šnervę. Pradedam, įkvėpiam lietai. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Sulaikom kvėpavimą, uždedam abi dvi nosies šnerves. 4, 3, 2, 1. Sulaikę kvėpavimą, iškvėpiam per dešinę nosies šnervę. 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Sulaikom kvėpavimą 4 sekundės, 3, 2, 1 ir atidarom per nosies šnervę, dešinėje nosies šnervę, įkvėpiam 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, uždarom abi dvi nosies šnervę, sulaikom 4 sekundės, 3, 2, 1. Ir per kairėje nosies šnervę išleidžiam lietai 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Sulaikom kvėpavimą 4, 3, 2, 1. Ir per kairės nosies šnervę dar kartelį įkvėpiam 8 kartai 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, sulaikom 4 sekundės, 3, 2, 1 ir per dešinę nosį šnervę iškvėpiam 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1 ir vėl sulaikom 4, 3, 2, 1 ir grįžtam į kvėpavimą per abi nosies šnervės. Įkvėpiam 3 gilius įkvėpimus. Susikoncentruojam ties savo širdim. Ir mes ką tik padarėme 3 gilius ilgus kvėpavimus, balansuojant abiejų smegenų pusrutulius. Tai yra, kada mes kvėpinėjam per kairėje nosies šnervę, mūsų dešinysis pusrutulis aktyvizuojasi, kada per dešinėje kairysis pusrutulis balansuojasi ir kuomet mes sulaikom kvėpavimą, aktyvizuojasi mūsų konkurižinė liauka, tai yra zona tarp antakių, trečioji akis, išminties zona, kuomet mūsų, sakykime, sveikas protas arba harmoninga nervinė sistema gali pradėti veikti taip, kaip iš tikrųjų nori veikti kūrėjas, o ne taip, kaip veikia panikuojantis žmogus. Taip, ar taip vadinamos biologinės programos, kurios vienai par kitaip banga po bangos mums šitoje, ypatingai šitame dešimtmetyje žmonijos istorijoje duos mums ypatingai stiprių įvykių, su kuriais prasidėjo, sakykime, prieš 2 metus COVID banga, bet tam, kad galėtų žmonija ne tik išgyventi, bet ir praeiti ir evoliucionuoti savo gyvenimo ir sielos bei kolektyvinės sąmonės istoriją. Apie tai daugiau mes jau kalbėsime ir pradedame mūsų Lūnos išminties mokyklą, kuri prasideda jau šį trečiadienį, tai yra šį ketvirtadienį, tai yra kovo 3 dieną, 3.3. Tai yra viena iš galingiausių, sakykime, uždarų grupių, kurioje vedu didesnės ir gilesnės įžvalgas apie tai, kas vyksta pasaulyje, apie tai, kas vyksta žmogaus genetinėme medyje, apie tai, kas vyksta sielos evoliucijoje, kolektyvinėje sąmonėje, galaktinėje, tarpgalaktinėje integracijoje, kartu kaip mūsų kolektyviniai bei daugiadimensiniai realybei su savim santykėje per save ir pasaulį. Dėl to, jeigu įdomu sužinoti, kas vyksta vis dėlto už šių įvykių užkulisių, ir pažvelgti į savo evoliucijos istoriją ir paklausti savęs, o ką vis dėl to aš darau ir ką aš galiu nuveikti per šitą gyvenimo istoriją. Manau, kad šis prisijungimas gali būti įdomus tau
vienu arba kitu atveju. Ir jeigu jums įdomu, rašykite mums info@leonorabiu.com. Dar šią savaitę laukia kiekvieno iš jūsų prisijungiant nuolaida ir dovana. Dėl to, rašant mums asmeniškai, mes duosim jums visą informaciją, kaip prisijungti į šitą išminties ir misterijos mokyklą. Na, o visus čia esančius, kurie yra čia ir gyvai ir klausėsi šitos informacijos, ir tie, kurie klausysis, noriu palinkėti šiltai apkabinti ir žinoti, kad jeigu norim padėti vieni kitiems, pirmiausia, neturime sukristi į paniką, baimę, gailestį ar pyktį. Pirmoji pagalba ateina iš atjautos. Atjauta tai nėra susitapatinimas, atjauta tai matymas iš didesnės perspektyvos ir jautimas švarių savo minčių, kaip galima prafiltruoti ir kaip galima gyventi iš absoliučiai kitos apimties visą žmonijos gyvenimos istoriją, kurią mes praeidinėjom per labai trumpą laiką, labai didelę apimtį mūsų kolektyvinės sąmonės, tai yra mūsų tėvų, protėvių, proprotėvių ir dar gilesnės genetinio mečio istorijos dalies. Tad pats laikas pažvelgti į visus įvykius kaip į galimybės praeiti, kaip į galimybės pagerinti žmonijos istoriją ir pirmiausia savo asmeninę bei kolektyvinę sąmonės evoliuciją. Šiltai apkabindama atjaučiu ir esu kartu su visais įvykiais ir žinau, kad tu, aš ir mes visi esame apsaugoti pasirinktoj, sielos pasirinktoj gyvenimo kelionės dalyje. Ta, ką reikia praeiti, tas bus praeita, to, ko nereikia praeiti, tas nebus praeita. Tad pasikliaukim daugiau savo intuiciją, o ne minties triukšmu. Apkabindama šiltai, linkiu geros savaitės ir toms, kurios jau yra prisijungusios prie Lunos išminties misterijos mokyklos, sakau iki pasimatymo šį ketvirtadienį 7:30 Lietuvos laiku mūsų uždaroje grupėje Luna išminties ir misterijos mokykloje. Na, o su visais kelionė į save TV dalyviais mes susitinkame sekantį pirmadienį 7:30 Lietuvos laiku. Iki.